po čia 3 taškai. Ir Rytas lygina rezultatą, komandos kapitonas Margiris Nort. Tribūnose jau ir policijos pareigūnai. Overall, we didn't take away anything from them, so that's what we have. Kėdainių Nevėžis optimetiškės Kaunų Antausi Vilniaus Rytui. Virginijus Šeškus ant balto žirgo iš jos iš Chief Arenas. Pamiršti, kuo greičiau pamiršti, kas buvo bloga. Ir kaip komanda, aš manau, kiekvienas žaidėme gerose komandose ir žinome, kaip reikia laimėti. You know, we're in games, but we just have to keep getting better and keep focusing for 40 minutes. Nelengva situacija, treneriai, jūsų komandai pastaruoju metu, kaip seka su tuo tvarkytis? Nelengvas spalio mėnesis, visi tą mato. Mes šiandien būsim būtent ir kovosim už tuos, kurie yra ištikimi, lojalūs ir už tuos, kurie visi šiandien į tribūną susirinks už mus, už mūsų klubą ir už tuos, kurie mus palaikys per televizorius. Jie pavojingi, jie yra čempionai, ne šiaip sau laimėjo titulą. Šiuo metu truputėlį, sakykime, gal neranda kažko, bet iš esmės tai stipri komanda ir bus ką veikti. Čia ryto ataka ir taškus pelno Gytis Masiulis. O taip, o čia 3 taškai. Ir Rytas lygina rezultatą komandos kapitonas Margiris Normantas. Pirmieji neramumai jau prasidėjo, tribūnose jau ir policijos pareigūnai suja. Suprask, jog Vilniaus ryto fanai su Alytiškiais jau spėjo apsižodžiuoti ir, kaip matote, nuo pirmųjų sekundžių. Čia yra apie ką pasikalbėti ir pareigūnams. O čia Margiris Normantas atakuoja. Normantas Miniotas Friedrichsonas turi laisvės metą iš toli ir pataiko. Elvaras Friedrichsonas. Kabino kamuolį Martynui Echodui. Fosteris šiek tiek apsileido gynyboje. Fosteris, byla 3. Nuo lentos, Varadi. Rimui Kurtinaičiui didžiosios pertraukos metu reikės sukti galvą, kaip pristabdyti problemas baudos aikštelėje. Žemės dėlyje ir du taškai iš pakrepšio. Pašokino Varadį. Giedrius Žibėnas mato, jo komanda byra ir tai rimtas perspėjimas Rytui. Turi ten eiti į pagalbą, susigazdinti dėlyje. Sunkus metimas Fosterio. Bandė imtis iniciatyvos. Ryto lyderis, jo metimas netaiklus. Čia jau paskutinį metimą turėtų surengti Adas. Ir jo pirminis. Svarbi ryto ataka. Fosteris arčiau krepšio. Pameta kamuolį. Keiveris atiduoda
Eigirdui Žukauskui 2 taškai ir iš ryto pranašumo jau lieka tik tai 3. Varadis atiduoda kamuolį Echodui, šį išvaro iš baudos aikštelės dėlyje. Echodas atsikrato kamuolio 2 sekundės, Varadį meta per žemaitį ir nepataiko, kas atkovos kamuolį dėlyje. Su juo Vilkai, Rytas iš 20 taškų persvaros netrukus gali neturėti nieko. Šekoda, čia jau šansas jam, atakuoja ir dar kartą tai daro taip užtikrintai. Staigi pražanga. Atsivežė šitą epizodą teisėjai dėl potencialios turbūt nesportinės pražangos. Prasta pražanga, na teisėjai čia būtų nužudę Vulfs komandą ir turėtų būti neabejotina nesportinė pražanga. Kitis Masiulis mes baudas. Reikia bent vienos Vulfs komandai, kad pilnai kabintis į potencialą pergalę šios rungtynėse. Va. Ir ta psichologija turbūt nebereikalo miniu. Netikiu, kad tai nuovargis. Baudos metimas gerokai pro šalį. Gerokai per stiprus. Kitis pastebimai jaudinasi. Pataiko antrą, nepaisant to. Minučių per traukėlių niekas neturi, Vilkų dispozicijoje bus 7 sekundės. Dabar Keimeris klupteli ir viskas. Rungtynių arbitrai pasižiūrės. 0,3 sekundės. Padina Wow, čia buvo kažkas tokio, trūko nedaug. Lukauskis can go on closeout attack, we cannot make a foul. Mismatch on low post, we cannot make a foul. Okay, today was enough. Now we take every single win. Now in this moment, we take every fucking win. We need some fresh air. We need to keep it up, okay? Next show is on Tuesday. Yesterday, not the stars, sorry. Vilnius! Rytas! Dienomis kaip ši mūsų gimtinė trumpam sustoja, o dviejų didžiųjų miestų gatvės pastebimai ištuštėja. Krepšinio sirgaliai užtvindo barus, kabines, virtuves ir svetainės, o laimingiausiai iš jų savo vietas užima arenose, kuriuose vyksta LKL Lasiko. Ir šiandien didžiausias lietuviškos sporto renginys grįžta į Vilniaus Jeep Areną. Vilniaus Rytas prieš Kauno Žalgirį. Erdvės žaisti vienas prieš vieną metą, atžengęs į kairę, metą taiklį.
viskas. Bosteris, 3 tritaškai iš trijų, amerikietis šėlsta. Manau, ne tik blokuoja metimą, bet meistriškai jį ir pamuša. Varadis, pasiūlys, prameta iš toli, 5 taškai. Skiria komandas po pirmųjų dviejų kilinų Vilniaus Chief arenoje. First of all, to start with, we need to be fair for ourselves. We are not stopping the ball. We are again complaining for refs, or I don't know, or blaming each other. We need to stop the ball early. They have too much of open court abilities, easy baskets, and then they go with 50-50 balls, they grab these three balls, and they convert to 3-3 pointers, 9 points out of nowhere, and then open court. And we don't put bodies inside the paint. We have plenty of guys with fucking zero fouls, 22 points inside the paint. Who are you afraid of? Take it personal with this fucking 17. He is not that good, like we are making him today. Anything else? Keep going. Let's go, let's go, let's go, let's go, let's go. Ritas! Zignas Brazdeikis apiplėšė Fridrichsoną ir Evansas. Didina Kauno Žalgirio persvarą iki 11 taškų. Visas Kostelis. 3 taškais priartėjo prie klubo rezultatyviausių krepšininkų. Kuliackas laiko prašė kamulio. Fosteris rodo, kodėl to kamulio neatidavė. Visiškai nusprendęs pats vienas ištempti šias rungtynes. Markusas Fosteris 21. Legionieriaus taškas. 600 taškų skirtumas. Lemiamas ketvirtis už kiruokį. Come on! Hey!
game of basketball, man. I can't lie. Man, I enjoyed it so much. You know, hearing these fans like this, and you know, they coming up showing for a big game, and they showing me love. So, you know, like I said, in the beginning of the year, I'm going to give them my all every single game, especially games like this. What do you think about these MVP chants over the place? Hey, I love it. You know, I come here to show them love, and they show me love back. So, man, I appreciate it. And, you know, like I always say, this is what I came here for. Guys, again, second game in a row, probably that's what it takes to win these big games. We out-rebounded them again. Also, double out-rebounded them offensive rebounds, 14-7. And of course, we made big stops, especially in the second half of the game. And you know, nobody individually, they dominated. Okay, Brazdeikis, but only in first half, and then in second half, he was only with 4 points. So actually, guys, you did good job with the scouting. Coaches did good job with the scouting report. And you guys followed that plan. So, but what most important in this game, we were down 13. I want you guys to remember that game. Enjoy that moment. We were down by 13. It was no panic. Enjoy the moment, okay? And please remember that game. How we play when we are a little bit struggling, okay? Because you guys were together as one big fist and with fucking big balls again. One more game. That's who you are, guys. That's who you are. Aye. Yeah! Say some bullshit. It better not fuck you. Kito pretenda reikia, jau nebereikia. Yeah. Rotacija. Tu šeši pratimai, ne? I work hard every motherfucking day. I work hard every day. Поїм. Susipažinom su Domante, kai buvau Italijai. Grįžau lapkritį rinktinės langą. Turėjau laisvą pusdienį, susitarėm susitikti papietaut restorane. Nuo pirmos minutės jaučiau tarp mūsų gerą chemiją. Paskui tęsė dar vienas susitikimas. Tada pakviečiau atvykti į Italiją. Venecija, gražus miestas, paturistauti, artimiau susipažinti. Taip ir gimė mūsų draugystė. Kalbant apie Italiją, pasiūlymą iš Venecijos gavau tik pasibaigus LKL sezonui. Jisai buvo labai solidus, treneris labai ilgą laiką domėjosi, manim norėjo matyti savo komandai, norėjo išbandyti savo jėgas užsienį, net nelaukdamas priėmiau tą sprendimą. Atvykau tikrai su dideliais lūkesčiais, nes kiek šnekėjau su treneriu, manęs laukia gana didelio rolę. Nuo pirmų dienų sekėsi tikrai neblogai, ta adaptacija gal kažkiek sudėtinga buvo, nes nauja šalis, nauja kultūra, nauja komanda, bet viskas taiga pasikeitė, nes pralaimėjom keletą rungtynių, kurias privalėjom laimėti,
šiek tiek klube įsimetė paniką, kad nerodom rezultatų. Treneris nustojo pasitikėti naujais žaidėjais atvykusiais į tais metais į komandą ir nežinau, tas užsitęsė ir sezono metu nesugrįžom į tą pergalių kelią, į stabilų žaidimą ir tas pasitikėjimas su laiku vis mažėjo. Na, iš mano pusės nebuvo lengva prisitaikyti, bet mačiau didelį norą stengtis ir iš tikrųjų prieš kiekvienas varžybas buvo didelė viltis, kad bus pagrindinis, kad gaus žaisti ir tikrai stengdosi, sportuodavo papildomai, rodydavo iniciatyvą, kalbėdosi su treneriais, ko iš tikrųjų nebuvau mačius. Turbūt iš savo aplinkos tokio motyvuoto žmogaus savo darbui ir visada išliko profesionalas, net ir tada, kai turbūt bet koks kitas žmogus būtų sudvėjojęs, nuleidęs rankas, turbūt nepasitikėjęs savimi, tai Martynas visuomet išliko ramus, profesionalus, rodė maksimalią energiją tiek treniruotėse, tiek sprendimų ieškojimuose ir aš tiesiog pradėjau jį labai gerbti už tai, jis man parodė visai kitą pusę krepšinio, kurios nebuvau mačiusi anksčiau. Buvo ir nusivylimas, ir pyktis, gal toks mišinys dviejų jausmų, nes žinau, kad esu pakankamai talentingas, kad žaisčiau toj komandai, kad gaučiau žaidimo laiko ir per treniruotės tai rodydavau, bet nežinau, nepavyko išsikovoti to pasitikėjimo. Buvo tų minčių, kad nesinori žaisti krepšinio, taip toliau. Nepasitikėjimas atėjo, kad galbūt iš tikro nesu toks geras, paskui po ilgo nežaidimą, bet manau, kad be Domantės, nežinau, ar būčiau tą visą sezoną iškentėjęs tenai. Jinai ir psichologiškai man padėdavo, labai stipriai nuramindavo ir nežinau, per laisvą laiką pabėgdavom nuo to krepšinio, kažkur mintis kitur nukreipdavom, tai tikrai Domantė esu labai dėkingas už tai, kad tą laikotarpį padėjo iškentėti. Sugrįžimas į Vilnių jau galima sakyti dėsningas buvo, nes sezono metu jau kai taliai buvau rytas domėjasi, manim klausinėjo, ar įmanoma susigražinti sezono metu mane, bet Italijos klubas griežtai nenorėjo tokių pasiūlymų girdėti, tai pasibaigus sezonui rytas tikrai vos ne kiekvieną dieną rašydavo, domėdavosi, kaip sekasi, norėdavo pašnekėti apie ateinantį sezoną, tai tuo metu norėjau gal šiek tiek palsėti nuo krepšinio, šiek tiek ir fiziškai, ir psichologiškai palsėti, bet atvykus į rinktinę su treneriu Giedrium rimtai gana susėdom, pasišnekėjom apie ateinantį sezoną, apie mano rolę komandai ir kelių dienų bėgai pasirašiau sutartį su Rytu, nes tai buvo puikus pasiūlymas, grįžtų į žinomą komandą, į žinomą miestą pas tikrai labai gerą trenerį, kurio sistemą jau žinau ir man ta sistema yra priimtina, tai sakau, tas sprendimas nebuvo kažkoks sudėtingas ir su daug dvejonių. Iš tikrųjų apsidžiaugiame, kai sužinom, kad yra galimybė grįžti į Vilnių, iš tikrųjų ne tik, kad yra galimybė, bet kad tikrai Martyno nori ir kad Martynas tenai gaus vėl tokią rolę, kokios yra vertas. Ir grįžimas į Vilnių ne tik jam sukėlė džiaugsmo, bet ir man šiek tiek, nes mano vis tiek ir draugai ir šeima čia. Buvimas Italijoje buvo ir man iššūkis, nes reikėjo prisitaikyti prie naujos aplinkos, ieškoti naujų draugų ir tai irgi nebuvo lengva. O grįžus čia į Vilnių tiesiog kardinaliai viskas pasikeitė, nes aš matau jį dar labiau motyvuotą, patenkintą savo darbu vėl, galintį žaisti ir matau labai šiltą komandą, ko galbūt nemačiau Italijoje. Tai tas ryšys su komandos draugais, kokį jį turi čia, kaip jie bendrauja ir kaip vienas su kitu bendradarbiauja visais klausimais, tai to nebuvo Italijoje, bent jau aš nepastebėjau, tai tiesiog gera grįžti čia ir matyti laimingą Martyną. Turėjom sėtingą atkarpą, pergalės grįžo, tai kaip viskas pasikeitė, nuo ko tas prasidėtas pokytis nuo tų blogų rezultatų iki teigų? Pas mus nėra kažkokio išreikšto emocinio lyderio,
kuris sutvarkys reikalus aikštelį, kad visi turim tą žingsnelį priekį dėti, vieni kitus palaikydami, imdamiesi lyderystės ir nelaukti, kol kažkas pasakys griežčiau ar sudrausmins kitą žaidėją. Sakau, turėjom prisimti daugiau atsakomybės ant kiekvienas ant savo pečių ir tai padarėm. Rezultatai, manau, kalba patys už save. Gal šiek tiek anksti šnekėti, bet išvados tikrai padarytos. Ir dabar laukia svarbus mačas Atėnuose. Pirmas rungtynės laimėjom gana lengvai. Tačiau žaisime išvykai, laukia vis tiek kelionė. Gal treniruočių stygius, pasiruošimas tam mačui. Kažkiek psichologiškai pasitikėjimo neįgavom, nes buvo gana sunkios rungtynės prieš Šiaulius. Neužtikrintai laimėjom, bet visi suprantam, kokio svarbumo rungtynės laukia, kad čempionų lygoje tos šešios rungtynės ir kiekviena laimėta ar pralaimėtas mačas gali labai stipriai atsiliepti turnyriniai lenteliai, tai manau, susikaupimas bus maksimalus ir važiuojam tik tai pasiimti pergalės. He's gonna give us hard time, you know, just every pick and roll. Guards especially, prepare yourself. Now, Jake, you were doing a great job here. Have your hands work with him. If he goes deep, we have fouls to give, great foul. Too low and they deny us, we can go back the roof, all the court is out. And also big guy, whoever is gonna beat us, if you see that it's a problem, go be ready to flash to help. That's it. On the floor, tell me why to give him free throws now. Good job, good job, good job.
Take him out. Spacing, spacing. Shoot it. No! Hey, traveling! Bro! Press break! Press! Vanis atsistoja ant trajako, įmeta, spauskitės. Jeigu jis meta tą vieną trajaką, spauskitės. There you go, Al! There you go, there you go, there you go! Oh, and one! And one! And one! Радо, радо, паруск! Дада, дада, дада. Very good. Good job, El, good job, El. You need to finish the quarter very solid, okay? Good looks. You better. Yeah, whoever guarded by that one. Time, time, time. Hey, bravo. Deny, Benny! Offensive! Yes! Yes, Sofka! And they can run after a make. They can run after the make. Set screens, go back. I mean, so fucking panicking. And still we are up with these free throws, okay? The good thing is that, except Varadi, we share the fouls. Yeah. And patience, patience. Yeah. Now we're rushing a lot. Yes. We are up. I mean, we are good. Deadmond shoot 0 threes. That's very huge. That's very huge. That's the good job. And now we have to expect Deadmond Francisco will take initiative. Agravanis has 3 fouls. If he's on the court, we have to play through him. Let's go. Be available. One pass away, guys. Be available. Now we panic without any reason. If somebody guys receives the ball, the other guys just give him a little bit space to also he can see. We need to show some patience. I mean, you catch the ball, see what's going on. See what's going on. Why we dribble immediately to the trap? To on the sideline, to second guy to the trap. We have room to be better. I mean, come on, guys. They are scoring from nowhere, actually. Beat us! Ajde, ajde, let's go! Veamos! Ajde, Kiki! For our own encouragement and motivation to, you know, continue to play strong, but just for, you know, to reach higher levels, man. And it just goes to show that we started off not so good because of, you know, it's just obstacles. November was a tough month for us, but we fixed some things,
We came together as a team, everybody started to understand their roles, and we just bought into what we needed to do to be successful, and now it's showing. Hey, screw you, man. Yeah, I mean, it was a hell of a fight today. They played really aggressive, and we just had some answers. I think Jarvis Williams, Jacquees, he came out strong today, and they were kind of afraid of him for the whole game. So, and I also saw some emotions from Lucas. So that was great. That was the win. Thank you. Vilniaus ryto pica jau prekyboje. Paragauk juos visuose Brooklyn Brothers restoranuose Vilniuje arba užsisakyk tiesiai į namus.